Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Magyati Vinandasya Jananjana Salakaya Chaksurmilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha. Sri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gadamayam Dadati Swapadantikam Vanchakalpatubhyasya Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna. So I would like to continue again this year with some of my weekly wisdom stories. Taigi šiemet mes pratęsime toliau, ką mes ir anksčiau pasakojame, tai yra istorijas, kurios Prabhu išsiuntinėja internetu kartą savaitę. And perhaps in between we can chant a little japa together. Galbūt tarp tų istorijų mes kartu galėsime ir džapą pakartoti. In this way you can easily keep awake. Ir gal tokiu būdu sugebėsime ir žvalus išlikti. It'll give me time to prepare the next story. Ir tuo pat metu duosite man galimybę pasiruošti kitos istorijos atpasakojimui. Because I also heard that you had a big cake today. Is that right? Sklido gandai, kad šiandien kažkur tai čia kažkas didelį tortą dalina. Ar tiesa? Okay. Aišku, tortas tai gerai. Pasiekmes. I will do my best to keep you awake. Na, aš iš savo pusės pasistengsiu, kad jūs neužmigtumėt, bet jūs irgi, kaip sakant, pasistengite. Luckily I didn't have any cake. Man pasisekė, iki manęs tortas net keliavo, tai dėl to bent jau aš žvalus liksiu. So the first story is entitled Night Dream and Daydream. Pirmoji istorija vadinasi Sapnas naktį ir dienos svajonės. One morning the king summoned his ministers and had an inquiry. Taigi vieną dieną karalius susikvietė savo ministrus ir uždavė klausimą. He said, last night I had a dream. Ir pasakė, I dreamt that I was a very beautiful, colorful butterfly flying around from flower to flower, taking the nectar. Ir pasakė, kad praeitą naktį susapnavau keistą sapną, kad aš labai gražus drugelis ir skraidau nuo vieno žiedo prie kito, rinkdamas nektarą. This dream was so real that I have a doubt. Ir sapnas buvo toks tikroviškas, kad man net kilo abejonės. And my doubt is, am I a king that dreamt that I was a butterfly? Ir mano abejonės štai tokios. Ar aš esu karalius, kuris susapnavo drugelį?
Or am I a butterfly now dreaming that I am a king? Ar aš esu vis tik tai drugelis, kuris sapnuoja, kad tapo karaliumi? No children's activity? At least if they could go upstairs. Jeigu vaikučiai sugebėtų kažkaip iki viršaus užropoti, tai būtų labai šaunu iš tėvelių pusės. So that was his inquiry. Am I a king who dreamt that he was a butterfly, or am I a butterfly who's now dreaming that I'm a king? Taigi jis uždavė tokį klausimą, ar aš esu karalius, kuris susapnavo drugelį, aš esu drugelis, kuris susapnavo, kad yra karaliumi. So, very good question, because it's kind of a question that relates to us all, whether we're devotees or non-devotees. Ir iš tikrųjų puikus klausimas, nes tas klausimas betarpiškai siejasi su mumis, tai siejasi su klausimu mes bhaktai ar ne. Because our daydreams, they seem to be also so real. Nes mūsų svajonės dienos metu kartais būna tokios realistiškos, that we don't see beyond the daydream. Kad toliau jų mes ir nesugebame pažengti. It is a daydream because everything in this life is temporary. Ne, tai yra vadinama dienos svajonėmis, kodėl? Todėl, kad viskas šitame pasaulyje yra labai laikina. Just like the night dream, once we wake up, although we remember the dream, we don't take it too seriously because it's gone, it's in the past, it's had a beginning and it had an end. Tas pats kaip su sapnais naktį. Kai mes pabundame, mes labai rimtai jų nevertiname, nes suvokiame, kad jie turėjo pradžią, turėjo pabaigą, jie trumpalaikiai, jie pranyko. So in the same way, the material life in this material world is temporary. It's an illusory dream. Ir lygiai taip pat ir gyvenimas materialiame pasaulyje yra laikinas, tai yra iliuzinis sapnas. So, in actual fact, we could say that the king, he was in the midst of two dreams. Ir galėtume pasakyti, kad iš tikrųjų karalius tai buvo tarp dviejų sapnų. He was inquiring which is the real dream. Is it the daydream or is it the night dream? Tai iš tikrųjų jo klausimas būtų buvęs toks, kuris iš šitų sapnų yra tikras, ar tai ką aš dieną svajoju, ar tai ką aš naktį susapnavau. And from the Krishna conscious point of view, they're both dreams, so therefore it's a dream within a dream. Taigi, iš tikrųjų Krishna sąmonės požiūrė būtų tai sapnai, tai yra sapnas sapne. We're already dreaming because we're living an artificial, incomplete way of life, and if we have a nighttime dream, then that's a dream within a dream. Mes jau ir taip dabar sapnuojame, kadangi mūsų gyvenimas yra nepilnavertis, o jeigu mes dar ir naktį sapnuojame, tai yra sapnas sapne. So therefore, our practices of Krishna consciousness is a wake-up call for both dreams. Taigi ir dėl to Krishna sąmonės paskirtis, Krishna sąmonės praktikos tikslas yra pažadinti mūsų šitos naudolių. In fact, when one becomes Krishna conscious, the only dream that he takes or she takes seriously is when the devotee dreams of the spiritual master or Krishna or devotional service, something in connection with devotional service, holy dham. These are not dreams. They are what can you call them? Forgot the word. Can we translate that? Yeah, or you'll think. Okay. Bet iš tikrųjų Krishna sąmonėje bhaktai tuos sapnus, kuomet jie susapnuoja dvasinį mokytoją, Krishną, kitus bhaktus, šventą damą, visą tai, kas susijęs su
pasiaukojimo tarnystę, vis tai vertina labai rimtai ir kaip čia reiktų pavadinti, tai iš tikrųjų net nėra kaip sapnas tikrąją to žodžio prasme. Can't find the word, but spiritually, one is spiritually inspired from above, from the spiritual realm. Ir iš tikrųjų tai nėra sapnas tikrąją to žodžio prasme, nes tai ateina kaip įkvėpimas iš aukštesnės sferos. Anyone who's dreamt about the spiritual master of Krishna will know that on awakening, one feels so much joy, so blissful. Ir visi, kurie turėjo tokią patirtį, kai susapnuoja dvasinį mokytoją arba Krishną ir kai pabundi, jauti dvasinių jėgų, dvasinių emocijų antplūdį. Maybe I should ask you. Gal aš iš tikrųjų net ir turėčiau paklausti jūs, ar jūs turėjote tokią patirtį? Has anyone had a dream and dreamt about devotional service? Ar kas nors turėjo kada nors kokį sapną susijusi su pasiaukojimo tarnyste, dvasiniu mokytoju? And then woke up spiritually inspired? Ir jūs pabundote ir jūs juntate dvasinį entuziazmą, jūs jaučiatės įsikvėpęs. 1, 2, 3, no, quite a few. Okay. Yra sėkmingų baktų mūsų. Divine intervention, that's the word. Divine intervention. Divine intervention. Vienu žodžiu, dieviškas įsikišimas, taip galim pavadinti tai, tą viziją. It's not a dream, it's a divine intervention. Vienu žodžiu, tai nėra sapnas, tai yra dieviška intervencija, dieviškas įsikišimas. Special. Ypatingas terminas. So in the same way, Krishna consciousness is doing the same thing to us on a day-to-day basis. Lygiai tą patį Krishna sąmonė daro ir mums diena iš dienos. It's waking us up from the big, huge dream that we've been dreaming for lifetime after lifetime after lifetime. Jinai pažadina mus iš gilaus naudulio, kuriame mes snūduriuojame gyvenimas po gyvenimo. And boy, wasn't it a nightmare? Ir atvirai pasakius, ar tai galima pavadinti sapnu, tai vis tik tai greičiau pavadintume košmaras. Vajeto, koks košmaras. So much so that we get flashbacks every so often. Ir toks baisus košmaras, kad net tiesiog iš kojų verčia. And with those flashbacks, we can compare our life as a devotee and get inspiration from that. Oh, that dream, what a nightmare. And now Krishna consciousness, such a divine intervention has happened in my life. Ir dėl to, kai mes gauname Krishna sąmonės patirtį, tai palyginę su tais košmarais, kuriuos turėjome anksčiau, mes jaučiame milžinišką skirtumą. So very special, Krishna consciousness is very special. Dėl to Krishna sąmonė tai yra labai ypatinga. So special, in fact, that there's nothing that happens in the life of a devotee that is bad. Ir tai yra taip ypatinga, kad visa tai, kas benutiktų su bhaktu, nėra bloga. Of course, because we're still in the conditioned stages, sometimes the mind will dictate to us, this is good, this is bad. Aišku, kol mes vis dar sąlygoti, protas gali diktuoti mums, va, pažiūrėk, va, tai blogai, arba tai gerai. Isn't it like that? Argi taip nenutinka? One day you're up, next day you're down. Vieną dieną jūs aukštumoje, kitą dieną jūs tenai žemumoje. Nukabinės nosį. It's all devotional service. Aišku, visą tai vertinama kaip pasiaukojimo tarnystė. That's twice that's happened. Prabhu, twice you've done that. I should take that phone away from you. Turbūt šitas mobilus jau nebenori turėti savo šeimininko. Tai tu gali išeiti ir paskambinti. I need a new phone. He's translating your class through mobile. My sister. Yeah. Oh, your sister, okay.
This mobile is doing devotional service. It's special mobile. See, this is an example. I'm thinking, this is bad. Va štai jums akivaizdus įrodymas. Aš ką tik pagalvojau, kaip blogai. He says, no, it's good. O jisai sako, ne, taigi geras dalykas. Transliuoju. So we lived what I'm saying. That mind says this is good, this is a good day, this is a good situation, this is a good festival, or this is a bad day, this is a bad situation, this is not such a good festival. Ir štai va jums praktinis teorijos įrodymas. Protas tai kartais sako, o kokia puikiai diena, kokia puikiai situacija, koks puikus festivalis, arba, o kokia siaubinga diena, o kokia baisi situacija, netoks geras festivalis. In this way, up, down, up, down. Ir tokiu būdu aukštyn žemyn, aukštyn žemyn. We've seen the yo-yos, yeah? Matėt, vaikai žaidžia tokius Down. snarglius, nežinau kaip jie vadinasi. When you play yo-yo, sometimes at some point you get a little bit bored, don't you? Vienu žodžiu, tas žaidimas dėl to ir vadinasi jo. Kartais po kiek laiko pradeda atsibosti. Of course, you got these professionals that can start swinging them around. Aišku, ten yra tokie profesionalai, ten įsuka, išvilka. Anyway, the point is that we don't want to go up, down all the time. Kaip ten bebūtų, visą laiką taip ir vyksta, tai aukštyn, tai žemyn. So the good thing is that as we continue along in our practices, we gradually come to a more stable situation. Gera žinia ta, kad jeigu tęsime savo praktiką toliau, padėtis stabilizuosis. And we're no longer drowsy, because when you wake up from a sleep, there's this drowsy feeling for about 10 minutes or until you've taken a shower. Ir nebūsite apsvaigusioje situacijoje, nes dažnai kai pabundi, tai pirmas 10 minučių būna tokios svaigulingos, kol nepalendi po dušu. You know what it's like brushing the teeth. Turbūt jūs žinote, ne, atsikeli, ten bandai dantis pataikyt valydamas ir keletą minučių. Looking into the mirror. Baisu net į veidrodį pažiūrėti, bet... And it's not until you take a shower that you start springing around a little bit. Ir tik tai, kai palendi po dušu, tai tada tik tai pradeda atsigaivalioti. So for many years we're like devotees in the morning brushing our teeth. Taigi, mūsų lygis pasiaukojimo tarnystėje toks maždaug toks, kad daugelį metų mes yra tokiame pusiau snaudulio dar situacijoje, kaip baktai, kurie ką tik atsikėlė, kaip žmogus, kuris ką tik atsikėlės. Trying to wake up from our sleepy state. Žmogus, kuris stengiasi kažkokiu tai būdu galų gale pabusti. So it works. Be abejo, nes procesas veikia. There will come a day when your eyes are fully wide open. Ir be abejonės išauš ta diena, kai jūsų akys bus plačiai atmerktos. And fully conscious of your service to Guru and Krishna. Ir jūs pilnai įsisąmoninsite, pilnai suvoksite savo tarnystę Guru. And all the impressions of the past dream will be dissipated. Ir visi jūsų anksčiau buvusių sapnų pėdsakai visiškai pranyks. So be confident and be freed from any doubt in what you're doing. Būkite tikri, būkite įsitikinę, kad tikrai taip nutiks ir būkite tikri to procesu, kurio sekame. Although it's not fully in an awakened state. Nors dabar mes dar nesame tokiame visiškai pabudusiame būvėje. There is light at the end of the tunnel. Kažkur tunelio gale šviesa. Hare Krishna. Oh, you can do better than that. Turbūt daugiau šviesos tame tunelio. Thank you. You gotta encourage me, you see, because I don't know if these stories have any meaning to you or no. Na, turėtumėt labiau mane įkvėpti, nes aš nežinau, aš jau pasakoju tas istorijas, o kažkaip atsako mažoką. Maybe you're all fully awakened tonight. Gal jūs jau ir taip jau visi pabudę? Gal jau visų akis plačios? I'm wasting my time. Gal aš tiesiog veltui švaistau savo laiką?
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So this next story is obstacles in our path. Kita istorija pasakoja apie kliūtis mūsų kelyje. So this is another king story. Čia kita istorija apie kitą karalių. Dar viena karališka istorija. It's funny, a lot of these stories they must be quite ancient, because they're all king stories. Na, senovinės istorijos susijusios su karaliais. There was a king who decided to test these citizens by putting a great obstacle right in the road leading into the city. Gyveno kartą karalius ir jisai nutarė išmėginti savo miestelėnus ir kelyje, kuris veda į miestą, pastatė didelį kliūtį. Really big boulder, kind of like stone thing, right in the middle of the road. Milžiniška riedulė, milžiniška uola kelio viduryje. And then he hid behind some bushes. Ir pasislėpė už krūmų ir seka situaciją. Because he wanted to see the reaction of different. Jis norėjo pasižiūrėti, tai kokius miesto gyventojus aš turiu. So the big wealthy merchants especially would come along and see the boulder and stop and do a lot of complaining. Ir dideli turtingi pirkliai, kurie keliavo į miestą, sustojo prie to didelės olos, didelės kliūties, didelio akmens ir pradėjo skųstis. Why doesn't the king keep the road free of such obstacles on our path? Ką veikia tas karalius? Kodėl jis nepašalina kliūčių iš mūsų kelio? He's not a very good king. Prastas karalius. In this way they would complain and complain and complain. Ir jie nuolat skųsdavosi ir skųsdavosi. And then instead of doing anything about the boulder in the road, they would just squeeze themselves around and enter into the city. Ir paburbuliavę taip, apiburbuliavę tą akmenį, jie kažkokiu tai būdu prasistumdavo pakraščiais ir praeidavo į miestą. Then one simple peasant vegetable wala who had a heavy load on his head came walking and saw the boulder. Ir štai čia pasirodė vienas valstietis, daržovių vala, kuris su dideliu daržovių nešuliu ant galvos ėjo keliu. Without any hesitation, he took the load off his head and placed his vegetables onto the floor. Pernelyg daug nieko nesvarstęs, jisai nusiėmė tą naštą savo nuo galvos, padėjo ant grindų, ant žemės. And then he took his valuable time in moving this boulder. Ir pabandė pastumdyti tą sunkų akmenį. But it was a heavy boulder, so it took quite some time to move it. Bet akmuo tikrai buvo labai didelis ir sunkus ir tam valstiečiui prisireikė daug laiko, kol jisai sugebėjo jį išjudinti. But he rolled it to one side so that the road was free. Taigi galų gale jam kažkaip pavyko išjudinti, jis nurideno į šalį ir tokiu būdu kelias buvo išlaisvintas. And then he said, "Oh, that's better. That's better for everyone."
Who said? The king or the Ir tada jisai pasakė, nu va, štai puikių darbą padariau, tas valstietis tai pasakė, dabar kelias bus laisvas visiems. And when he went to pick up his vegetables again, he noticed there was a purse on the floor. A purse. Like Ir kai jisai nuėjo, reiškia, paimti tų daržovių tam, kad ryšulėlių tam, kad užsidėti savo galvus, jisai pamatė ant kelio piniginę. So this purse was actually under the stone. Ir iš tikrųjų ta piniginė buvo po akmeniu. He opened the purse. Jis atidarė piniginę. And inside there was a note. Ir ten buvo raštelis. And the note said, "This is a letter from your king." Ir raštelėje buvo parašyta, tai raštelis nuo jūsų karaliaus. Thank you for moving the boulder in the middle of the road. Ačiū, kad nuridinai akmenį nuo kelio vidurio. Because you have taken time to do this for the welfare of all citizens in the town, in the city, I award you these gold coins in the purse. Ir kadangi tu taip sunkiai dirbai, kad pasitarnautum, reiškia, visiems miesto gyventojams, viso miesto gyventojų labai, aš apdovanoju tave tomis auksinėmis monetomis, kurias tu rasi šitoje piniginėje. Hare Krishna. So, what it's suggesting here is that every obstacle that is presented to us is an opportunity to improve our condition. Taigi, ką mes galime pasimokyti, kad kiekviena kliūtis, su kuriame mes susidurėme, tai yra iš tikrųjų puikia galimybė pagerinti mūsų situaciją. As similar to the last point that I was making, obstacles are also sometimes considered by the mind to be very, very bad. Tęsiant tą temą, kurią mes kalbėjome anksčiau, protas neretai tas kliūtis, su kuriamis mes susidurime, laiko labai, labai blogomis. An obstacle in my way to Krishna. Kokia didelė kliūtis mano kelyje link Krišnos. Who put this obstacle? Kas drįso mano kelyje padėti šitą kliūtį? I'm trying to get to Krishna. Juk aš link Krišnos stengiuosi eiti. Correct. Negerai. Isn't it? Argi netiesa? You're all laughing, so you're all experiencing similar kind of obstacles. Kadangi jūs šypsojatės, tai panašu, kad su tokiom istorijomis jau buvot susidūrę. And it's never ending. It's not that we only have obstacles in the first couple of years. Gera žinia, ta, kad kliūtis nesibaigia po keliarių praktikos metų. And the boulders get bigger and bigger. Dar geresnė žinia, akmenys didėja einant toliau. And the challenge, therefore, is bigger and bigger and bigger. Ir iššūkiai tampa vis didesni ir sunkesni. But let's try to look at things positively here. Bet pažiūrėkime iš pozityvios pusės. As the simple vegetable wallah peasant, he was a peasant, so he had very little money. Because he took the time to take the challenge before him, he then was awarded with so much money, became rich within seconds. Ir kaip ir šitoje situacijoje, net ir tas paprastas kaimo žmogeliukas, valstietis, kuris pardavinėjo daržoves, jis buvo labai varganas, bet įdėjęs truputį pastangų, jisai per trumpą laiko tarpą jis tapo labai turtingas. So in the same way, obstacles in Krishna consciousness should not be seen to be a bad thing, but rather an opportunity to take to use that obstacle for further advancement of one's Krishna consciousness. Ir lygiai taip pat ir kliūtis mūsų Krishna sąmonės kelyje neturėtume jų vertinti kaip kažką tai blogą, priešingai tai yra puikia galimybė sparčiai tobulėti toliau. I mean, try to imagine yourself as a devotee
without any obstacles. Bet įsivaizduokite, pabandykite įsivaizduoti save kaip baktą ir be jokių kliūčių. Jeigu pas jūs jokių kliūčių nebūtų. Can you imagine? No, it's dead silence. What would you do without any obstacles? Na, tik pabandykite įsivaizduoti, o tai ką jūs darysite, jeigu jokių kliūčių nebus? Well, you could chant Hare Krishna all day long. Nu, jeigu kliūčių nebus, tai visą dieną galėsim Hare Krishna kartuoti, argi blogai. But how many of you can do that? Bet kas iš jūsų sugebėtų visą dieną tiesiog Hare Krishna kartuoti? Questionable. Klausimėlis. Questionable. Ja, klausimėlis. So therefore, obstacles in themselves, they're a means by which we can further engage in Krishna's service. Taigi tos kliūtis pačios savaime tai jau yra puikia priemonė tam, kad mes galėtume rimčiau praktikuoti Krishnos sąmonę. And even take shelter, more shelter of Krishna. Ir tai būtų puikiai paskaita mums daugiau kreiptis prieglobsčio į viešpatį Krishną. So then we could even question whether they are actually obstacles. Ir tada natūraliai kyla klausimas, o tai ar galima tai pavadinti iš viso kliūtimis? Are they any longer obstacles? Ar tai iš tikrųjų kliūtis? Maybe some inconvenience. Gal tai galėtume pavadinti kažkokiais laikinais nepatogumais? Only the mind says that it's a big obstacle. Iš tikrųjų tai tik tai protas vertina tai kaip didelės kliūtis. And the mind is so clever. O protasgi pas mus toks gudrus. From a little teensy-weensy obstacle, he is able to make it into a big Himalayan obstacle. Jis paima tą nedidelę aguonos grūdelio dydžio kliūtelę ir išpučia iki Himalajų dydžio kliūties. And who can climb the Himalaya? O kasgi sugebės perlipti Himalajus? Especially when we've got devotional service to do. Ypatingai, kai reikia atlikti pasiaukojimo tarnystę. You see how we defeat her? It's like shooting yourself in your own foot. Taigi, matot, patys save nušaudami į pėdą. So therefore, it's about the frame of mind. I'm going to be talking quite a few things about the mind in later stories, but the frame of mind is very important. Taigi, čia tiesiog mąstysenos klausimas, požiūrio klausimas. Tai labai svarbu. Because according to the frame of mind, then that is the difference between overcoming our obstacles or making our obstacles that much more bigger. Taigi, tai tiesiog požiūrio klausimas, kuris įtakoja, kai mes sugebėsime įveikti kliūtis. Of course, our biggest so-called obstacle is crossing the ocean of saga, the ocean of material existence. Ir be abejonės didžiausia taip vadinama kliūtis, tai yra materialios būties, materialios egzistencijos okeanas vadinamas saga. That's quite a feat. Va čia tai užduotis. Especially because within that ocean there are waves which represent the free modes of material nature. Ypatingai, kadangi šitame vandenyne siautė milžiniškos bangos, kurios reprezentuoja tris materialius gamtos gūnas. But Krishna has made it clear to us that if we are sincere and determined to cross that ocean, then He Himself will reduce the size of that ocean to the size of a calf's hoof print, the water in the calf's hoof print. Bet viešpats Krishna patikina, jeigu mes iš tikrųjų būsime nuoširdūs ir rimtai ketinsime įveikti šitą vandenyną, tai Krishnos malonė tas vandenynas sumažės iki balutės veršelio kanopos įspaudoje. So the next time an obstacle is standing before you, taigi kitą kartą, kai kliūtis atsidurs jūsų kelyje, you just go right.
that's great, another obstacle. Tai jūs turėtumėte prisipilti džiaugsmą. Šaunu, dar vienas išmėginimas. Today I'm going to reduce the ocean of material saga much more smaller. Šiandien dar labiau sumažinčiau šitos materialios egzistencijos vandenyną. How Queen Kunti prayed, bring some more. Since so long now I have had no difficulties in life. I have not been able to take full shelter of your lotus feet. When there were difficulties, I took shelter. So please send some more difficulties. Kaip karalienė Kunti meldžiasi savo maldose, kad prašau viešpatie, duok daugiau nelaimių, nes kai yra daugiau tų nelaimių, man lengviau tave prisiminti, o iki tol dabar gyvenimas gana ramus ir dėl to atsiųs daugiau nelaimių. As the English saying suggests, there's no victory without defeat. Kaip yra tokia angliškas pasakymas, nėra tikros pergalės, jeigu nebuvai pajutęs pralaimėjimo skonio. No victory without defeat. Nėra pergalė. What does that mean? Ką tai reiškia, kad jeigu nesi patyręs pralaimėjimo skonio, tai neįvertinsi pergalės? Who can say? Kas galėtų paaiškinti, kaip galėtume mes tai įvertinti? Kad jeigu nesi patyręs pralaimėjimo skonio, tai nesugebėsi įvertinti pergalės. No victory without defeat. Kokios versijos? Tiesiog, reikia pergalę kovoti. Как? Чтобы оценить, насколько сладкий мед, можно попробовать каких-то горьких или In order to taste the sweetness of honey, before you can really taste the sweetness of honey if you had tasted some bitter fruits or something like that. That's a good way of looking at it. Jo, čia teisinga, čia geras požiūris, ta prasme, kad medaus skonį ir medaus saldumą jūs galite patirti, jeigu esate ragavęs kažką kartaus, kažkokius karčius vaisius. We say sometimes Jai Prabhu. Kartais mes sakome Jai Prabhu. Jai Prabhu. Right? Jai means victory to you, Prabhu. Ką reiškia Jai Prabhu? Reiškia pergalė tau, Prabhu. So what is the victory? What are we talking about? Jai. What is it? What is this Jai Prabhu? Tai apie ką mes čia kalbam? Kas čia per Jai, kas čia per pergalę tau, Prabhu? Jai Prabhu meaning all victory to you, because you are a devotee and because you are taking shelter of Krishna, there can only be victory. Ir kodėl mes taip sakome Jai Prabhu? Todėl, kad tu jau esi bhaktas, o jeigu tu esi bhaktas, tu jau esi priėmęs Krišnos prieglobstį. Todėl neišvengiamai tu pasieksi pergalę. But our eagerness to take shelter of Krishna should be there before the victory comes. That is the price. Srila Prabhupada pointed that out, that is the price that we pay every day. Nothing else we pay for. The Hare Krishna mantra is free, the knowledge is free, the spiritual master is free, right? Everything in Krishna consciousness is free. But there is one price, and that is our eagerness to take shelter and receive the mercy of Guru and Krishna. Ir vat kaina, kurią reikia sumokėti, tai mūsų didelis troškimas, didelis noras pasiekti Krišną, įgyti Krišnos sąmonę. Tai vienintelis mokestis, kurį reikia sumokėti, visą kitą Krišnos sąmonę, ar tai būtų mantra, ar tai būtų dvasinis mokytojas, ar kas daugiau bebūtų, visa kita yra nemokama. Vienintelis mokestis tai yra didelis troškimas pasiekti Krišną ir Krišnos sąmonę. Hare Krishna. Hare Krishna. Jau geriau. Now we're getting somewhere.
Okay, a few Hare Krishnas. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama, Hare Hare. This next story, you all know this story. You've most likely heard it before. Ta istorija, kurią dabar papasakosime, greičiausiai jūs jau esate girdėję. It is entitled Single-mindedness. Ir tai vadinasi proto sutelkimas, minčių sutelkimas. Let me know if you're going over time. It's 15 minutes. Dronacharya once wanted to test his students, the Kauravas and Pandavas. Ir ta istorija susijusi su tai, kaip Dronacharya norėjo kartą išmėginti savo mokinius, Kauravus ir Pandavus. He put a stuffed bird in a tree. Ir jisai paprašė savo pagalbininkų patalpinti paukštį medį. And he called all the princes to line up. Jis paprašė princų išsirikiuoti. And one by one he asked them to aim their arrow at the stuffed bird in the tree. Ir, reiškia, išrikiuotiems princams paprašė nusitaikyti į tą paukščio iškamšą medį. So Yudhisthira was the eldest, and he was asked first, aim your arrow at the stuffed bird, and what do you see? Ir kadangi Yudhisthira buvo pats vyriausias princas, tai Dronacharya pirmoji jo paprašė nusitaikyti ir paklausė, nusitaikyk ir pasakyk, ką tu matai. Before firing your arrow, please tell me what you see. Prieš iššaudamas, pasakyk, ką matai. Gurudev, I see the tree, the trunk of the tree. I see the branches, I see the leaves, and I also see the bird. Ir jisai pasakė, Gurudev, matau medį, matau kamieną, matau šaką, šakeles, lapus, matau medį ir matau paukštį. Sit down. Sėsk, pasakė mokytojas. What? So to sit down, told him to sit down, don't fire your arrow. Taip, jis pasakė sėsk, nešauk. Bhima was next. Bhima was next. Kitu buvo Bhima. My brother was not descriptive enough. Ir, reiškia, mano brolis nebuvo nepakankamai vaizdžiai apibūdino. So when Drona asked Bhima, what do you see? Ir kai Drona paklausė Bhimos, o tu ką matai? I see the trunk of the tree, I see the branches, I see the leaves, I see the bird, and I also see the bird's eye. Ir Bhima pasakė, matau kamieną, matau šaką, šakeles, lapelius, paukštį ir paukščio akį. Sit down. Sėsk, pasakė mokytojas. Duryodhana was next. Kitas buvo Duryodhana. He thought he would be really clever. Duryodanas pagalvojo, jam reikia būti gudresniu. Gurudev, I see the branch, I see I see the trunk, I see the branches, I see the leaves, I see the sky, I see the clouds, I see the sun, and I see the bird, and I see the bird's feather and the bird's eye. Ir jis buvo ypatingai gudrus, jisai pasakė, Gurudev, matau kamieną, matau
matau šaką, lapelius, paukštį, debesis, dangus, saulę, paukščio plunksnas ir paukščio akį. Sit down. Sėsk. Ir jam pasakė. So everyone came up, and then it was time for Arjuna. Nu, taip visi princai pasisakė, ką jie matė, ir visi buvo patupdyti, ir atėjo Arjunos eilė. Arjuna, what do you see? Arjuna, ką tu matai, paklausė mokytojas. Gurudev, I see only the bird's eye. Gurudev, matau paukščio akį. Oh, you don't see the branches and the leaves and the sky and the sun? O, tai tu ką, tu nematai nei kamieno, nei šakų, nei dangaus, nei debesų, nei saulės nematai? No, Gurudev. Ne, Gurudev pasakė. I only see the bird's eye. Matau tik tai paukščio akį. Then you fire your arrow, dear prince, because you will be victorious. Ir tada pranašerė pasakė, gerai, šauk princė, nes pergalė tavo rankose. So this is a very good example, illustration of single-mindedness. Ir va štai jums puikus pavyzdys minčių sutelkimas į vieną. I think Krishna consciousness is very, very, very important for us to develop single-mindedness. Ir Krishna sąmonėje tai mums būtina praktikuoti, kad išmoktume sukoncentruoti, sukaupti, sutelkti savo mintis. What is our difficulty? Kodėl iškyla problemos, kodėl iškyla kliūtis? Our difficulty is that the mind is mostly in the past and in the future. Problema tame, kad protas dažniausiai galvoja apie praeitį ir galvoja apie ateitį. That is not very good. Ir tai nėra labai gerai. The past has already gone. Praeitis jau praeityje, jau praėjo. Jos jau nebėra. The past has already disappeared. Praeitis jau pranyko. And the future, O ateitis? there is no guarantee. Nėra jokių garantijų, kad jinai išauš. What's left? Tai kas beliko? The present. Beliko dabartis? Here and now. Čia ir dabar. This is single-mindedness. Va tai ir yra minčių sutelkimas į vieną. Koncentracija. But how much work we need to do each day to keep focused on the present. Bet kiek tenka pastangų įdėti tam, kad sugebėti išlaikyti mintis sutelktą į dabartį. But again, another challenge. Taigi štai matome dar vienas išmėginimas, dar viena kliūtis. When we were not devotees, we didn't actually have any understanding at all regarding the mind. Iš tikrųjų, tie, kurie nėra bhaktais, jie net nesusimasto apie protą, jie net nesuvokia, kad toks iš viso egzistuoja. Mind was just another word. Protas tai tiesiog kažkoks žodis. But having now come to Krishna consciousness, we have these kind of examples, and there's a whole section in the Bhagavad Gita which is dedicated specifically for us understanding the mind. Bet iš tikrųjų, tapę bhaktais mes daug sužinome apie tai, pavyzdžiui, Bhagavad Gita yra visa sekcija, visas, kaip šis skirelis, skirelis visas, kuris pasako kaip tik apie protą. The idle mind is the devil's workshop. Kad dykas protas yra velnio kalvė. I remember when I was a non-devotee, hippie, we would do a lot of spacing out. Aš prisimenu, kad aš dar nebuvau bhaktas, kai buvau hipis, tai mes daug space outų darydavom. You look out the window, what kind of weather is it today? Žiūri pro langą ir analizuoji, koks oras šiandien. And go
according to the weather, that determines what you're going to do today. Ir priklausomai nuo oro, tą ir darysiu šiandien. And the mind is there wondering. Protas klajoja. And when you finally decide what you're going to do, the day is already finished. Ir kai jūs jau galų gale, bežiūrėdami pro langą, suprantate, ką jūs norite padaryti, saulė nusileidžia ir diena baigiasi. Devil's workshop. Tai vat, velnio kalvė. How disappointed you become. You wasted the whole day trying to figure out something so simple. Viskas taip paprasta. Tai reikėjo sugalvoti, ką padaryti, o diena ir praėjo. Koks nusivylimas. Krishna. We could talk about the mind for hours and hours. Iš tikrųjų, proto tema neišsimame, galima ištisas valandas kalbėti apie tai. I was just in Riga. We did last Sunday feast. We did a little demonstration of the soul chanting japa and what the mind does. We had a rope connecting the soul and the mind. Ir mes, reiškia, praeitą sekmadienį Rygoje buvo seminė programa ir mes darėm tokią prezentaciją, kaip protas veikia, kaip sąryšis su siela ir taip toliau. So we presented a graphic demonstration of exactly the situation we go through every day with the mind, which is not controlled. Ir tai buvo puikus vaizdinis parodimas, kaip elgiasi protas kiekvieną dieną, kuris dar nėra pažabotas. Now this next story is also in connection with the mind. Kitas pasakojimas taip pat yra susijęs su protu. It is called equal-mindedness. Ir tai vadinasi proto pusiausvyrą. And this is about a sadhu who was traveling around from town to town and collecting alms. Istorija pasakoja apie sadhu, kuris keliavo iš miesto į miestą ir tiesiog rinko paaukojimus. And the leader of the town, he heard that the sadhu was coming, but this leader, he was quite demoniac and he didn't believe at all in sadhus and saints. Ir vieną miesto vadeiva, kuris iš tikrųjų buvo demoniška asmenybė, sužinojo, kad tas sadhu ateina, bet jisai visiškai netikėjo nei sadhu, nei šventaisiais. So he informed everyone in the town, when this sadhu comes knocking on your door, don't answer the door. Ir jisai perspėjo visus miesto gyventojus, kai pasirodė šitas sadhu ir baladosis jumi duris, apsimeskit, kad jūsų nėra namie. So the sadhu arrived. Taigi sadhu atvyko į miestą. And after some time he even arrived at the town leader's house. Ir po kiek laiko jisai netgi pasiekė ir to miesto vadeivos namus. And at the door he called out, please, if there's anyone inside, give me some alms. Ir jisai garsiai šaukė prie durų, prašau, jeigu yra kas namie, prašau man kažką paaukoti. And the head man of the village, he came running out of his house and started to rage with words of abuse. Ir tas vadeiva iššoko pro duris ir pradėjo keiksmažodžiais baisiausiai burnoti. Oh lazy mendicant, you have no work to do except to fill your belly by begging. O tinginy, elgetaujantis, tu neturi daugiau ką veikti, kaip tik tai maldauti išmaldos tam, kad galėtum pripildyti savo pilvą. And on top of that, you're ruining the lives of many young men by making them your disciples. Ir be visa ko, tu dar iš viso griauni ir daugelio jaunų žmonių gyvenimą, priversdamas juos tapti tavo mokiniais.
Go away from here and earn your living by some hard work. Nešdinkis iš čia ir eik užsidirbk sunkiu pragyvenimu. So the mendicant, without any agitation within his mind, replied. Ir niekiek nesusijaudinęs dėl tokio išpolio, šitas išmaldos prašytojas atsakė. Sir, I have a query. Will you kindly resolve it? Query. Klausimas. Aš turiu klausimą, brangusis. Ar galėtum atsakyti? What is that? Thundered the head man. What is your query? Tas vadeiva sukluso. Na, užduok, koks ten klausimas pas tave. Well, supposing a beggar came to your house and begged for alms, and you very kindly offered him all the things of your choice. Įsivaizduokime, kad ateina išmaldos prašytojas ir tu duodi jam pasirinkti, kad jisai panorėtų. If the beggar declined to accept your offerings, then whom will you give these things? Ir jeigu tas, kuris prašo išmaldos, atsisakys priimti tai, ką tu siūlysi, tai kam tu tai duosi? Well, that's an easy question to answer. I'll just take them back for myself. Sunkus klausimas, atsakė kaimo vadeiva. Sako, aš savo panaudosiu visą tai. So the guru, he said, yes, you have answered my query correctly. Ir tada, reiškia, sadhu pasakė, taip, sako, tu į mano klausimą atsakei teisingai. I came to your house and begged some alms. Aš atėjau į tavo namus ir paprašiau truputį išmaldos. But you gave me the alms of abuse. Bet tu man davėjai piktžodžiavimo auką, paaukojimą. Which I declined to accept. Aš atmetu šitą labdarą ir atsisakau ją priimti. So to whom will these abuses then return? Tai šitas piktžodžiavimas pas ką sugrįžta? You yourself gave the answer. Tai tu pats ir atsakei, kur grįžta šita labdara. The village man was shocked. Ir šitas kaimietis buvo apstulbęs nuo šitokio posūkio. And he fell at the feet of the guru and took shelter. Ir jisai puolė prie guru pėdo ir priėmė jo prieglobstį. And asked for forgiveness. Ir paprašė atleidimą. So this is equal, what is it? Equal-mindedness. Equal-mindedness, yes. Tai yra proto pusiausvyrą, tai sugebėjimas išlikti pusiausvyrą. Equal-mindedness means that someone may praise you and someone may defame you or criticize you. Tai reiškia, kad kažkas gali jūs šlovinti, kažkas gali jūs liaupsinti, kažkas gali jūs peikti ar ant jūsų burnoti. But it's the same. Bet visa tai vienodai, tas pats. It's explained in the Bhagavad Gita, these are the characteristics of someone who has transcended the modes of material nature. Ir sakoma, tas žmogus, kuris išlieka pusiausvyroje, nepaisant to, kaip su juo elgiamasi, tas žmogus jau yra transcendencijoje, jis jau yra anapus trijų materialios gamtos būdų. He's equal to he's equal to praise and blame. Jis išlieka vienodas tiek giriamas, tiek peikiamas, happiness and distress, tiek laimėje, tiek kančioje, heat and cold, šaltyje ir karštyje, honor, dishonor, garbėje ar nešlovėje, fame, infamy, šlovėje arba nešlovėje, garbėje arba pažeminime. He sees a lump of earth, a pebble, a stone, and a piece of gold equally. Smėlį, žvyrą ar auksą jis mato, vertina vienodai. These are the qualities that we're trying to achieve in our everyday practices of Krishna consciousness. Tokias savybės turėtume įgyti mūsų kasdienėje praktikoje. So as long as our mind is not equally situated, and as long as our mind is not single-minded, then we can understand that we still have a lot of work to do.
Dėl to, jeigu mūsų protas vis dar nėra pusiausvyroje ir jeigu jis dar nėra sutelktas į vieną tikslą, turime suvokti, ir mums dar daug teks paprakaituoti. Thank you very much for listening. Srila Prabhupada ki, Dhirasanta ki, Dhirasanta Prabhu ki. Dhirasanta Prabhu ki.